Sveiki žiūrovai, atvykę į Resident Evil 2 remake'o, antrąją dalį lietuviškai, Leono B scenarijus. Viską dabar darome tam, kad išgyventume. Na, visas šitas žaidimas yra tam, kad mes išgyventume, surastume visus išgyvenusius ir dingtume iš čia. Bet mums ramybės štai neduos. Tikrai neduos. Monstrai. Kažkur kaukia, bet neaišku, kur kaukia. O, žalia žalia, gerai. Tai yra ne žalia žalia. Raudona žalia. Patikrinam spinteles. Zombis iškrito, čia yra kodas SAP. Gausime kitais Winchesterio šovinius. Šitas pintelės irgi duos Winchesterio arba shotgun'o. Čia rašoma kaip atrakinti rankinį seifą, bet kol kas jo neturiu, nes mes čia gauname dėžutę. Į dėžutę reikia įdėti brangiakmenį, bet brangiakmenį neturiu, taigi daug ko aš dar neturiu. Bet pamažu judame į priekį. Bandau apžiūrėti, ar niekas netūno pasislėpęs. Šitas žmogeliukas niekada neatsigauna. Bent jau nebandžiau atgaivinti, galbūt ir atsigauna. Gal reikės pamėginti kokį kartą. Pažiūrėti, ar jis tik tais kaip dekoracija. Ar ne. Taip pat atėjom į ypatingą vietą. Štai šoviniai. Šoviniai ypatingai vietai. Vėjas, lietus. Ir nieko, ai, teisingai, nieko ir neturi būti. Iš čia antras scenarijus. Radome elementus. Mūsų detonatoriui. Kodas 9157. Pirmo aukšto kombinacijai. Seifo kombinacijai. Čia neduosit nieko? Ne, neduos tol, kol neišsiryškinsim filmą jaučiu. Štai taip vat. Čia irgi užakinta. Čia švinukai ir laiškas. Laiškas. Laiškas nuo Claire. Leonai, tikiuosi tai radai. Policijos nuovada. Yra pasmerkta, nešdinkis iš čia, nesijaudink dėl manęs, viskas bus gerai, nesijaudink dėl brolio, tiesiog nešdinkis iš čia. Taigi Claire patarė vienu žodžiu, nesijaudink dėl jos brolio, nuovada pasmerkta. Nu, Leonas savo vis tiek lietai, bet tikslingai juda link išėjimo. Na, jis negalės išeiti tol, kol nesuras tų trijų medalių. Imti, neimti, imti, neimti. Pasiėmam. Pažiūrėsim, kur mes galėsim išsikrauti daiktus. O, Jėzau Kristau. Einam. O ne, prasideda. Sugrįžo trepsius į mūsų žaidimą. Tai dabar jau ramybės nebeturėsim. Ir zombiai.
kontroliuojasi. Laikyti iš čia. Turiu laiko su jam žaisti. O ne. Danger, danger, danger. God. Taip, taip. Pasidedam tą žalytą. Ar turiu žalią žalytą? Turiu. Gerai. Sukombinuojam. Ką dar pasidedam? Šitą skrinutę dabar man jos nereikės. Paraką. Paraką. Jo. Kodėlgi ne. Šitą negaliu pasidėti. Jis reikia pasigydyti. Bet pasidėjau. Na taip. Išsisaugom. Ne, vis dėlto. Manau, kad reikėtų išsikrauti visus daiktus ir pasiimti gydymą. Kur čia buvo tas? Va, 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 va. Tuos sukombinuosim. Gausiu magnumą, kelis šovinius. Manau, tai čia yra geriausias variantas, ką galiu padaryti. Štai. Dabar galiu išsisaugoti. Ir atsargiai pravėręs duris. Pasižiūrėti, kur yra mūsų priešai. Gaila, kad neina nuspręsti pagal garsą. Manau, kad jis nuėjo toli. Zombių krūva. Vėl aš turiu. Na, palauk, aš įsigysiu gerą ginklą, tada bus jums. Aš matau, kad nebeįmanoma. Visus toj laiptiniai zombius reikia išgalabyti, nes... Nes žaidimo metu jie neduos jums ramybės. Žemėlapis ir taip, čia turėtų būti tas svastiklės ir kirmėlė. Štai, vieną medalioną turiu, okei. Okay. Biblioteka. Taip, kur eiti, dažutė. Dėžutė, ką turi dėžutė? Atidarom ir pažiūrim. Liūto statula, va, šitą filmą reikės išsiryškinti. Mėgau, aišku, nesutiksiu priešų iki to laiko. Prašau, prašau, kad viskas būtų gerai. Aišku, laiptinėje toje reikės nugalėti. Šiek tiek zombių. Ne, kažkur arti. Galbūt, kad yra. Reikris. O, ne. Einam. Bobelė tu. Ne, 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 žiūrim, kas bus.
Ar jūs matėte, pametė mūsų didžiulis kalvūnas savo skrybelę? Nusmugo. Čia tai, net norėdamas taip nepadarysi. Liūto statulos kodas. Ok, turėsim omeny. Ką, taip gerai susidoroja, reikėtų išsisaugoti. Viskas gerai. Viskas gerai. Be panikos. Kulpūnas bus dabar supykęs žiauriai. Ir dar vienas zombis likęs. O matote, skrybėlė guli ant žemės. Taip, dabar reikėtų pasimam žolę. Pasiimam šitą, nes panaudosim vis tiek kur nors. Štai pro šitą vietą reikia praeiti. Oi. Taip, bėgam. Čia galėčiau nebėgti. Pamiršau, kad yra tas velnas. Čia dar gerai pasisekė. Jis manęs neužpuolė. Gerai. Rytinis ofisas. Man reikėtų sugrįžti į savo išsisaugojimo kambarį. Pro kur geriau? Čia langas užkaltas. Gerai, einam čia įsisaugoti, paskui eisim į antrą aukštą. Pasigydėm, įsisaugojom. Ir judam į antrą aukštą. Aukštai irgi yra ką veikti. Zombis stovi. Tik į priekį. Reikia zombis susidoroti. Ok, gerai. Negyvas. Negyvas. Tikrai ne, čia negaliu įeiti. O ne. Ups, varim čia. Taip. Kągi, čia turime. O, ginklo kortelė. Ginklinas atrakinimo kortelė. Čia pasižiūrim į foną. Štai matote. Gera nuotrauka. Turėtų išeiti. Muziejaus eksponatai. Beveik visi čia sunešti. Čia toks yra muziejinis kambarys. Tokia kažkokia atmosfera turi savo. Dabar reikia pasiruošti man. Kažkaip pasiruošti, susidoroti su tais zombiais.
neprisišaukiant nelaimės. Okay. Štai vienas stovi. Specialiai tai dariau. Na taip, gerai. Kas toliau? Zombis štai čia. Jisai ateis. What the? Nagi, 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 nagi. Wow, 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 wow. Krypo, krypo, na. Užsilenktų. Povelniais. Aš neturiu šovinių tiek. Taip, čia ne, nepraeisiu, neturiu rakto. Jis dar nepasiėmiau raktą. O ne. O. Va čia išgelbėjo mane. Išgelbėjo tai, kad jisai buvo savo animacijoje. Ir galėjau praslysti pro duris. I'm lucky kid. Laimės kūdikis buvau. Šioje situacijoje. Taigi, laimės kūdikį dabar pasiemam šutgano šovinius. Mes tuoj gausim ginklą. Dabar mūsų misija nueiti pasiimti tą ginklą. Nepapulus į spastus. Peiliukas, taip. Pirmasis peiliukas paimtas šiame žaidime. Pažiūrėsim, kurioje vietoje aš jį panaudosiu. Viskas išvalyta šitą pusę. Visur mėlyna, niekur raudonos spalvos nebėra. Viską žaidžiam nuodugniai. Taip, šitą sprendimą nesuprantu. Kodėl aš jį čia uždėjau? Ar man reikia vietos? Ne, nereikia vietos. Dabar pavojingiausia bus dalis praeiti štai pro šitą visą teritoriją. Iš karto net nežiūriu, lėkiu, nes žinau, kad reikia bėgti gal zigzagais, kad jisai mūsų net nenutrenktų taip žiauriai. Vienas nepataikė, gerai. Antras nepataikė, gerai. Jas, trečias nepataikė. Kita pataikė ir nežinau, čia jau neturėjau taip išvengti jų. Bet išvengiau, vadinasi, dar kol kas esu. Laimės kūdikis. O ne. Au, au, au. Klausimas, kiek ta laimė dabar man nutęsis. Nagi, ateik, zombiau. Norėjai kavos, tai ger kavą. Prisišaukiu obudu, su ko šaudysiu. Nau. No. Stebuklingai įsigelbėjau. Gerai. Pagaliau, mano gelbėtojas. Šūganas. Drąsiai dabar galėsiu keliauti su juo.
ir piškinti visiems galvas. Kas tai per triukšmas? Negali taigi čia būti. Tas mūsų didysis priešas. Zombis ateina. Gerai. O taip. Kas dabar atėjo? O, lekiam. Tikrai lekiam. Ne į šitą pusę. Štai šitą. Gerai, į viršų. Šoviniai, gerai pasiimam šovinius, zombis. Gerai, galvos neteko. Taip, kas tai? Raktas, vakar raktas. O paraliais. Gerai, judam. Dabar jau nebegaliu stovėti ne vienos minutės. Slip ant kalnų, tas mūsų dičkis. Viską pasiimam. Į biblioteką einam į biblioteką, nes... Kaip dabar išvengti jo, jį pamastyti. Reikia šalinti zombius. Štai dar viena zombė. Aukšt, nebėra galvos, gerai, nebesikels. Taip, apsižvalgom. Jisai yra... Ai, lipa kopičiam. Nes iš karto žinau, kad lipa kopičiam. Aha, dabar varom į kairę pusę. Ir taip. Koridorium. Į pirmą aukštą. Ir įsisaugom. Manau, dabar būtų geriausias variantas. Tai taip daryti, nes esu sužeistas, reikės galbūt pasigydyt. Reikės pamastyti per tą laiką, ką daryti man. Štai čia yra šulytė. Yes, ok. Va, turim viską, ko reikia. Gyvenimui. Šviežiai gimė. Okei. Be baimės dabar. Priešų nebėra. Taigi ačiū žiūrovai, kad žiūrėjote. Susitiksime kitoje dalyje.